Lo Spirito Santo, infatti, è la terza persona della Santissima Velykinis laikas, Trinità, kurį dabar išgyvename, il yra grande dono Šventosios dvasios laikas. Popiežiaus Pranciškaus trečiadienio katechezė Šventojo Petro aikštėje buvo skirta Šventajai dvasiai. Jos veikimai bažnyčioje ir kiekvieno gyvenime. Žmogus yra tarsi keliautojas, kuris, kirsdamas gyvenimo dykumas, trokšta gyvojo vandens, gaivaus, galinčių numalšinti giliausią jo šviesos, meilės, grožio ir taikos troškimą. Ir Jėzus duoda šį gyvąjį vandenį. Tai Šventoji dvasia, kuri kyla iš tėvo ir kurią Jėzus išlieja mūsų širdise. Kai sakome, kad krikščionis yra dvasinis žmogus, kalbame būtent apie tai. Krikščionis yra žmogus, kuris galvoja ir veikia pagal Dievą, pagal Šventąją dvasę. Šventoji dvasia mus moko žvelgti Kristaus akimis, gyventi ir suprasti gyvenimą taip, kaip gyveno ir suprato Kristus. Štai kodėl gyvasis vanduo, kuris yra Šventoji dvasia, numalšina mūsų troškulį. Nes mums pasako, kad esame Dievo mylimi, kaip Jo vaikai, kad galime Dievą mylėti, kaip Jo vaikai, kad su Jo malone galime gyventi, kaip Dievo vaikai, kaip Jėzus. Tutti sentiamo questo desiderio.